Niekam neįdomus tie rinkimai. Taigi nieko nepakeisti. Prezidentas? Ką tas prezidentas? O dar tie Europos parlamento rinkimai. O mes turim atstovus Europos parlamente? Referendumas? Kas tai? Nieks nežino, kur ir kada. Už ką balsuoti? Visiškai nesąmonė. Kam kada rūpėjo tavo nuomonė? Niekam. Nei darželiai, nei mokykloj, nei univere, nei darbe. Niekam. Ir tikrai jau netiem valdžioje. Tu ir tu. Niekam tu neįdomus. Juk viską už tave sprendžia kitų. Nes tu jiems leidai. Leidai? Ar tu leisi jiems viską visada spręsti už tave? Ar tau viskas gerai? Juk tau ne visiems. Kaip gyvens tavo draugai, tėvai, seneliai, artimieji, o gal ir tu? Noriu pasakyti, kad tau nesvarbu, ar tavo vaikai už ateities Lietuvą. Nuo širdžiai savo atsakyti. Tau tai nesvarbu? Žiauriai svarbu. Tai aišku, kad svarbu. Labai svarbu. Ateik, gegužės 12 dieną, nes tavo balsas reiškia daug. Tikrai daug. Labai daug. Labai daug. Neleisk šiandien spręsti už tave, už mane. Mus visus. O jei vėl neateis? Tai vėl nepaeis. Ateik. Balsuok. Ateik. Tai gegužės 12 diena, 26 diena. Tavo balsas svarbus ne tik jie, bet ir Europai. Neišrinkime kvailių Europai. Aš ateisiu. Ateik ir tu. Aš ateisiu. Aš ir. Ir mes balsuosim, o tu? Mes visi balsuosim! Antai, o tu? O! Labas, mes dabar žiūrim Žalgirį, bet gegužės 12 ir 26 dienomis aš būtinai dalyvausiu rinkimuose. Mariau, o tu?